Nežinau, gal didesnis noras laimėti, bet realiai, nu, galėjom sužaisti daug, daug geriau, neišnaudojom vėl daug progų iš pokrepšio, vėl kaip visą laiką labai daug metimo prametam. Nu, bet susirinkom kamuolių, kas gerai buvo, pataikėm, lėmimo metu susimėtėm baudas ir, manau, tas lėmė, varžovai tikrai irgi kovojo gerai. Na, aišku, būtume susirinkę kamuolius, manau, būtume sumetę savo metimus, būtų buvę biškį lengviau šiandieną. Dar yra, aišku, kur tobulėti ir tikėkimės, kad tai bus geriau. Mūsų labai mažai žmonių buvom susirinkę. Jie buvo pagrindinių žaidėjų keletų. Vyrai stengiasi sužaidėm, kaip galėjom pagal galimybės. Nepasisekė paprasčiausiai tas galas. Ten ketvirtam kelinį vidurį biškę pasileidom, išleidom į priekį varžovus ir pabaigė pergalę. Sveikinimus pergalę. Mes stengsimės kitą kartą laimėti.